Iš dėdės išmokau, kad reikia rūpintis miškais, nes miškai yra kaip žmonės. Jais reikia rūpintis ir jie rūpinasi tavim. Kaip sakyt, lietuvis miškas visą laiką maitino, gelbėjo nuo priešų, saugojo. Ir tai yra lietuviai toksai kaip ir šventas dalykas. Biosferos rezervato teritorijai buvo priskirta šita teritorija, šitas miškas. Mes tapom atsakingi už ne tik tai už gamtinius objektus, bet ir už kultūrinius objektus. Kai atvažiavom pirmą kartą, tų kapų, kur čia yra, tai jau beveik nesimatė. Buvo labai daug lapų ir šakų, ir nesimatė, kas parašyta jau buvo. Ieškojom, tiesiog yra to žodžio prasme, ieškojom jų ir nuėmėm lapus su pagaliukais, krapštukais ir viskom kitom bandėm iššifruoti vardus ir nurašėm juos. Aš manau, kad ir tai jiems yra istorijos pamoka, tai ir pilietiškumo pamoka ir be abejo tokio pagarbos ir savo protėviams ir gamtai būtinybė tokia. Tuo metu jie buvo dar tik 6 klasėje ir vaikam irgi vat, kareiviai, karas, tai viskas būdavo tik žaidimas, tik šiandien dėja, tai mes turim kaip realybę ir jau, manau, vaikų požiūris pasikeitęs į tą karą jau. Karas tai, sakyčiau, kad siaubas, nes karas tai yra nesuvokiamas lygas, kaip gali vykti karas tarp žmonių, tarp šalių, nes mes iš to pačio gimė ir man karas tai sunkus žodis kažkas. Gal norėčiau atrasti daugiau tokių vietų ir kažkaip, nežinau, padėti atsiminti visiems, kas nutiko.